jam yra kelias grįžti atgal į tokį vat, gyvenimą? Kai tu įžengi tokį gyvenimą, tai jau tu turi būti politiku. Nu, čia nėra tai, žaidimas. tai vat, aš Bet irgi jūs galvoju, kad supraskit iš vieną, principo jis jau peržengė tą Rubikoną bet jo, išeidamas. tas, bet Rūtai supraskit, kad jį rėmė krikščionis demokratai Dagys. Jį rėmė Zuokas ir Zuokas jį visur reklamuoja ir su Zuoku jie kaip ir kartu. Jį rėmė Artūras Paulauskas. Jis yra nuo valstiečių kartu statomas. Tai jūs man dabar pasakykit, tai nuo ko jis eis ir kur jisai Nu, čia valstiečių, bus. nu, logiškiausia iš tikrųjų žaidimą va šitoje vietoje. Taip, bet Jeigu mes įsileidom į tas peripetijas, tai ir aptarkime. tai jo, taip, bet Mano rūta... supratimu, kas yra gerai va šitame visame dalyke. Sulaužyti tą švituoklę. Nes dabar yra žiūrima, a, toj vat, tauta nusivylusi mažai ateis rinkimus, pabalsuos už socdemus, dabar socdemai, 2K projektas, nu visiškai nusitrynė, bet kokie skirtumai. Nu, atsiranda galimybė trečiai jėgai pasirodyti. Jo, tai aš dabar aš dedu klausimus. Valstiečiai einantis su Vėgėle visai yra toksai variantas. Gerai, kaip tame klausime gali Ramūnas Karbauskis sutarti su Artūru Zuoku? Nu, nesuvedu tų galų, jeigu jūs man padėtumėt. O Zuokas irgi nori būti? Tai, nu, tai faktas, nu, partijos pirmininkas, nu, jisai nori. Tai, bet jisai nepateks į Seimą. Nu, bet jeigu jis bus valstiečių sąraše, jisai pateks, nes Ignas Vėgėlė, nu, tai ką jūs norite pasakyti, kad Ignas Vėgėlė atsuks jiems nugarą ir Zuokui, ir Paulauskui, ir Dagiui, ir jos nepaimsi sąrašą? Jūs nejuokaukit. Tai čia žinai, kas čia bus? Tai čia kiek čia verkiančių ir kiek pasakojančių? Tai rimtų žmonių. Tai va dabar aš duodu klausimą, tai na žiūrėkit, Ignas Vėgėlė atsiveda į pirmą sąrašą, tarkime, 5 žmonės, ane? Kokius? Nu, va, tai, pabursime, išsikirpsime, nu, pasidėsime, nu, pažiūrėsime. Dainius, tas, Rimas Jankauskas, Jankūnas. Ignas Jankūnas, atsiprašau, Rimai. Ignas Vėgėlė, ne, lenkiam, Jankūnas, 2, Zuokas, 3, Vytautas Abraitis, 4, Dagys, 5, Paulauskas, 6. Tai 6 žmonės. Tai jūs norit pasakyti, kad valstiečiai 10-ke turės 4 žmonės? Nu, neturės. Nu, tai, Rūta, tai dabar įsivaizduok, kur Aušrinė Norkienė, kur Jonas Jarutis, kur Guoda yra, kur yra Rimantė Šalašiūtė, kur Antanas Vinkus, kur yra Valius Ažalas, kur yra Dainius yra. Tai jūs man nupieškit čia ant popieriaus, kur yra. Nu, tai aš tiesiog matau situaciją ir aš pakol kas Igno matau, kad jis nėra niekur. Arba jie bandys daryti, kaip Algirdo Mykolo ir Artūro Paulausko koalicinis sąrašas, kur buvo, pamena, darytas. Bet kai Zuoko rinkėjai pamatys, kad jis yra prie Ramūno, taip kaip man buvo, ir jis prarado, ir aš praradau, nors galvom, kad kažkas tai čia gausis tame Vilniaus mieste ir, kaip sakant, prapylė mane. Rūta, žinokit, jeigu matematikoje 2 plus 2 gali 2 būti, tai politikoje 2 plus 2 nebesigauna 2. Jau aš tuo esu įsitikinau, nu, gerai, jau pamačiau. Čia yra pasvarsimai. Žiūrėkit, dabar aš pasakysiu, vat, Vytautas Jurevičius meta, vai mano darželis, sako Šaunuolis Remigijus, taip užliavo Rūta, kad net skeletų ieškoti nebereikia. Mielas Vytautai, aš iki šiol paklausiu visus tos paprastus klausimus, kuriuos klausiu ir Igno Vėgėlės, tik tai mūsų pokalbis apie paprastą dalyką, iš kur jūs uždirbot pinigus, išsitėsi iki pusvalandžio ir ar 40 minučių, todėl kad žmogus neatsakė į tos klausimus. Jūs jų net nepamatėte. Aš nu, visus tai, tos klausimus paklausiu. Tai tie skeletai aš yra paieškota, tai, tiesiog kandidatas... Vytautas vardas yra, ne? Vytautas. Tai aš ponui Vytautui atsakysiu, man yra, bus gegužės 30 diena, 42 metai, galėsit mane pasveikinti, Vytautai, tai kad rasti ant manęs kažkokių tai dalykų, tai yra pakankamai, nežinau, jau matyti, aš žiūrėtas. Antras dalykas, aš būdamas opozicijai 2008-2012 metų kadencijoje ir 2024 metų mane konservatoriai yra tiek pratikrinę, tiek pražiūrėję, kad aš jau dar kartą sakau, aš kartais pasižiūriu spintoje, jie ten nesėdi pas manęs ir nežiūri, žinai, toj vietoj. Kokių tik intrigų ne, nebuvo ir apie šeimą, aš ir apie žmoną, ir apie visus, aš esu tarp jau... Tarp kito, sėdėjo nu. Čia, ta prasme, vienas iš Igno Vėgėlės ir metė tokią užuominą, jūsų šeimoje viskas tvarkoja? Nu, viskas tvarkoja, tai aš žinokit, aš girdžiu... Kiekvieną kartą su kiekvienais rinkimais, dėl ko? Todėl, kad mes šeimoje esam sutarę, kad žmona ir vaikai politiniuose dalykuose nedalyvauja. Skirtingai nuo kitų politikų, kur iš paskos vedasi visur žmona. Gal ateis kažkur tai X valanda, kada mano žmona... Bet jūs žmona... nesiskiriat. Ne, nu, jokaujat, nu...
Tai čia jau, nu, čia jau būtų geras džiaukas toj vietoj, tai žmona Živilė, linkėjimai tau. Namo gali valgyti, Nes bet daryti tada pas buvo kaimyną toksai įsiu. dalykas. Tai, nu, žiūrėkite, istoriją turi sukurti per jautriausią vietą, ne? Tu kuri per vaikus, per žmoną kuri ir tai, kas yra tavo asmeniškai. Aš jau tas kagbistinės klišės, Rūta, esu atkalęs visas, kada aš studijavau, per ką Albino Januško aplinka paiminėdavo politikus. Tai arba tu su vyru miegi, pagauna vyrą su vyru, žinai, ir pamena tų senio reikalų, ten kokie reikalai būdavo, amžinatilsį Būdavo. Pumputienė galėtų papasakoti, bet jau mirusi Taip. yra, ne, ir kokios orgijos vyko. Arba tu per meilužes paėmi dažniausiai, tai va, šitie yra niuansai. Jūsų šeima yra tvirta ir apie skyrybas niekas Štai, nešnekėjo. aš nežinau, kas bus po 5 metų. Rūta. Bet dabar nėra Nu, tokių tai kalbų. taip. Nes tokia užuomina riebi buvo mesta eteryje, aš tiesiog privalau paklausti. Tai Gal va, čia. kaip ir sakėt, va, duokit nepatogų klausimą. Nes aš tai dėl to ir buvau, aš jau pusės klausimų Vėgėlės neklausiau, todėl kad aš jau, nu, baiminausi, kad jis širdį, nu, aš jam, jisai taip įsitempęs labai buvo. Tai, bet jums kol kas aš klausiu ir kol kas dar į akį negavau. Nu, gal gausiu dar tų klausimų. Žiūrėkit, dabar einame per jūsų šitą rinkiminę programą, nes vis dėlto žmonės nori suprasti, ką jūs čia ketinat daryti. Aš Taip. dar atsakymo aiškaus neišgirdau, išskyrus smulkų verslą, regionus ir taip toliau. Tai dabar čia jau yra kažkaip tai identifikuojasi. Dabar jūs sakote, tai darau, vat, kai jūs kandidatuojat, bandot jėgas ir taip toliau, aš tai darau, nes tikiu Lietuvos žmonių vienybės, o ne susiskaldimo gale. Jūs iš tikrųjų tų opozicijos kandidatų daug, visi jūs įkalbinėjo ten atsisakyk Žemaitaitį kandidatavimo dėl Vėgėlės.